Kristina Brazauskienė prašo vyriausybės suteikti jai nemokamą būstą. Prezidento Algirdo Brazausko našlė pageidauja galimų būstų sąrašo ir prašo gyvenamųjų patalpų neatlygintinam naudojimuisi. Anot verslininkės našlės tokią teisę jį turi pagal prezidento įstatymą. Prezidentūra yra kreipusis į Antstolį, kad Brazauskienė būtų priverstinai iškeldinta iš rezidencijos Turniškėse. Teismo sprendimu moteris ten gyvena neteisėtai ir privalo išsikraustyti. Tokios nomenklatūrinės privilegijos, kurios yra įteisintos mūsų įstatymuose, niekur kitose ES šalyse nėra numatytos. Matėme jau konstitucinio teismo reakciją dėl rentos ir manyčiau, kad šitoje situacijoje būtų tikslinga, kad vyriausybė kreiptųsi į konstitucinį teismą dėl konkrečios šios privilegijos ir klausimas būtų iš karto išspręstas. Na, jeigu tektų gyventi gatvėje, tai matyti ieškotume ir rastume. Vyriausybė rengia sprendimą ir savo poziciją pareikš trečiadienį vyriausybės posėdyje ir tada mes paviešinsim, kokia mūsų pozicija yra. Prezidentė paragino į konstitucinį teismą dėl to kreiptis. Taip ir bus padaryta.